Ieškomas rusų kalbos vertėjas versti į lietuvių kalbą dvasinių mokytojų paskaitas tekstu. Kali Juga. Bedievystė, gyvūnų pasaulis, mokinamės biologijos, chemijos. Nebūtina siekti aukščiausio intelekto, gal jo tokio ir išvis nėra, kas jį matė. Tai normalus reiškinys Kali Jugoje. Tai nuėjimas į šoną. Mums reikia žinoti, mokintis tai suprasti tuos procesus, kodėl degraduojame ir grįžti atgal. Kodėl analizuojame degradaciją? Ne todėl, kad mėgautis, kad aprašyti ir taip toliau. Mes norime suprasti degradacijos mechanizmą, kad išeiti iš Kali Jugos į Satja Jugą. Satja žmogus tai išsivystęs žmogus, ilgaamžiškumas, tiesumas, jėga, išsivystę jausmai, išsivystęs intelektas, viskas, ko reikia, kad pažintum absoliučią tiesą. Kali Juga neturi tokių galimybių. Iš mūsų nieko nereikalaujama. Nei išsivysčiusio intelekto, nei kultūros, nei išsivysčiusių jausmų, nieko to neturi Kali žmogus. Kad ir atsidavęs žmogus, jis vis tiek pilnas trūkumų, pikti ir priklausomi, meldžiasi Dievui ir kritikuoja viską aplink, pykstasi, bet vis tiek meldžiasi. Atsidavę žmonės yra patrauklūs, kokie jie bebūtų. Jie supratingesni kitų atžvilgių, traukia vidinę stiprybę, pasitikėjimu ir žmonės tai jaučia. Nesvarbu, kad Kali žmogus mirtinai sužeistas guli, vis tiek reikia būti su juo labai atsargiu. Tai mirtinai pavojinga artintis prie tokio žmogaus. Kali Jugos laikas apibrėžti, ar geras, ar blogas, neutralus, ar transcendentinis, tik per laiką pasireiškia Dievo valia. Dievo valia surišta su gyvų būtybių norais, būna nesurišta, kad palaikyti pusiausvyrą. Yra laikas dvasiniame pasaulyje ir yra laikas materialiame pasaulyje. Materialiame Kali laike žmonės negali naudotis vien gerovę. Iškart susiduriama su problemomis. Tik priimame sprendimą gyventi teisingai, iškart atsiranda sunkumai. Tai pirmas simptomas – laikas. Tai reiškia, kiekviename žingsnyje jūsų laukia
sunkumai. Todėl kultivuoti satvinę guną neįmanoma mūsų laike. Propada pasakė, kaip jūs galite padaryti švarą, jeigu ta vieta sąvartynas, tai tiesiog neįmanoma. Turima omenyje Kali erą, kurioje randamės materialiame laike dabar. Čia viskas antiek išniekinta, objektai, žmonės, elementai, oras, netgi religijos, viskas išniekinta. Tai galingojo laiko įtaka. Išniekinama dėl melagingo supratimo, egoizmo, norų tenkinimo. Tvirtumas, švara, kantrybė, meilumas, ilgaamžiškumas, sveikata, atmintis, viskas silpnės su kiekviena diena laiko įtakoje Kali. Pavyzdžiui, dėka melo galima būti turtingesniu, jeigu meluosi, apgaudinėsi, nuslėpsi, ko nereikia. Būtent todėl tokie užslėpti motyvai taps privalumais. Jeigu jūs mokėsite nuslėpti norus, mintis, skaitysitės labai protingas žmogus. Jūs nebūsite visiems atsivėręs širdimi ir protu. Tai trūkumas, pražūtis laikoma Kali eroje. Kali jugoje gimimas turtingoje šeimoje bus laikomas sėkmingas gimimas. Jeigu jūs būsite turtingas, tai jūs vertins kaip geras kokybės pasiekusi žmogų, tik vien dėl to, kad jūs turtingas. Dėl to Kali jugoje visi raunasi siekti turtų, visi. Nesvarbu, kokios kilmės, intelekto, sugebėjimų, visi nori turtų kažkodėl tai. O parašyta kodėl? Todėl, kad Kali amžiuje visi norės garbės. Teisingumo įstatymai bus vykdomi jėga, jėgos pozicija. Kada gimsta šventasis Kali amžiuje, pirma jis susiduria su neteisybe, kad čia tiesa nustatoma jėga, todėl kad jėga aukščiausias argumentas ginčuose, politikoje, bet kur. Kali eroje jėga laikoma kaip tiesos įrodymas, tiesos užtvirtinimas. Jeigu jūs fiziškai būsite stipresnis, skaitysitės teisingas, daugiau surinksite balsų, jūs skaitysitės teisingas. Tokia tvarka veikia pilnu pajėgumu, akivaizdu ir taip. Vyras ir moteris gyvens kartu, tik paviršutinišku patrauklumu. Jų sėkmė pagrįsta ant melo pamatų. Paviršutiniškas patrauklumas juos traukia vienas prie kito.
fizinis artumas, išorinis grožis. Nors jie ir nepažįsta vienas kito, jokio supratimo apie tai neturi, bet jau gyvena kartu. Vat kokie žmonės kali amžiuje. Kartais žmonės domisi, kaip gerai sukurti santykius, patikimai, kad būtų garantija ateityje, nes tiek daug šeimų skiriasi. Kalbant apie tai, geriau iš karto klausti vienas kito, koks tavo gyvenimo tikslas. Išsiaiškinkite tai iškart. Daugelis nustemba, kam to reikia. Tai ne prie ko. Mes mylime vienas kitą ir ženijamės. Tame ir yra prasmė. Į galvą patiems neateina supratimas. Tik paskiau supranta, kad tikslas buvo svarbu. Moteriškumas ir vyriškumas bus vertinamas tik pagal seksualumo meną, o išmintingo žmogaus ženklas beliks tik šventintas siūlas ir kai kurie atributai. Kali jugoje susitapatinama su išore. Pagrindinis kriterijus, kaip jūs atrodote, kaip jūs prisistatote, kaip jūs apsirengęs, su kuom atvažiavote, kokiame bute jūs gyvenate. Vat šitie išoriniai atributai turi įtakos santykiams. Pagal tai vertinama, kokie bus santykiai vienas su kito.